Labą dieną. Šiandien pas mane rankose karinis šautuvas. Tai yra Mosin Nagant modelis 1891. Tai yra dar prieškarinis, ginklas padarytas prieš antrąjį pasaulinį karą. Tai yra 5 šūvių, viengubo veikimo šautuvas, skirtas apginkluoti masiniams kariams. Jo kalibras yra 7.62 54R. Yra mechaninis taikiklis, kuris reguliuojasi pagal atstumą šaudimą, kokiu reikia. Yra integruota 5 šūvių dėtuvė. Būtent šis šautuvas yra padarytas 1928 metais. Yra sandėlyje, aišku, ir naujesnių šiek tiek dar šautuvų. Šiaip tai yra, istorinis ginklas.